Matai, sveiki, gerbiami ir gerbiamusius. Štai turiu tokį sintezatoriuką. Ir tai yra Yamaha Portasound PSS 12. Nuostabus melodijų ir garsų pasirinkimas. Kaip ten bebūtų, jis yra žiauriai nešvarus ir jį reikia valyti. Tad šiame video tai ir darysiu. Kam įdomu, pasižiūrėkite, o kam nebeįdomu, tiesiog praskipinkite šalin šitą filmuką. Nu kągi, pradedam ardymą. Pirmiausiai, žinoma, išėmiau baterijas. Čia dar parodysiu ir jo įspaudus, kokie jo parametrai. Senoviškas sintezatoriukas, priskiriamas vaikiškiams, tačiau skambantis gana gerai, kaip koks profesionalus Sega Mega Drive sintezatorius iš Yamaha. Taip, taip, viskas čia susiję. Nu ir man dar neramu, kad jame kažkoks yra, kažkas jame barška. Ar tai garsiakalbis yra atšokęs, ar ką, jisai puikiai veikia. Tačiau noriu pažiūrėti, kas ten viduje ir be to, kaip sakiau, išvalyti visas dulkes. Tai dabar jau išimtos baterijos ir belieka tik atsukti čia keletą varžtų. Nu, varžtų įsisuko jau netiek ir mažai. Ir kas įdomiausia, kad jie skirtingi. Vienose vietose buvo tokie trumpesni, kitose tokie ilgesni. Visus iškračiau vienu metu, dabar neatsimenu ir nežinau net kur kokie čia buvo. Nu, bet nieko, išsiaiškinsiu tai surinkdamas. O dabar reikia atvert visą tai ir pasižiūrėt, kas jo viduje. O, va. Štai kas barškėjo čia nainas, kaip ir įtariau. Garsiakalbis. Ir jis jau pažeistas nuo to barškėjimo čia, jis apsitrynęs. Būtų neblogai jį pakeisti, bet iš kur tokį gauti? Kodėl jis iš čia iššoko, taip aš ir nesuprantu. Čia turėjo būti gan nemenkas koks smūgis iš šitą vietą, kad jį iš čia išmušti. Kitas garsiakalbiukas atrodo puikiai. Nesuplėšytas. Nu, šitas. Aha, va čia pažeistas jau. Not good, bet kaip ir girdėjom, skamba visai dar nieko. Nesigirdžia kažkokio didelio džedžgimo, tai dėl to dar viskas ok. Laiduose įsuktas tas feritinis daiktas, kuris apsaugo visą laidą nuo visokių tai trukdžių. O kodėl šitas garsiakalbis tokio neturi? Šitas jau reiškia, gali gauti trikdžius. Jo, įdomiai. O štai čia ir visa šitos Yamahos širdis. 1994 metai. Na, jis man patinka šitas laikotarpis. Kas dar čia įdomaus? Čia turėtų būti garso stiprintuvas. Jo, yra į ką pažiūrėti. Galima jungtis į stiprintuvą šitą visą sintezatorių arba netgi į maitinimo bloką. Tas irgi man patinka. Nu kągi, dabar atsuksiu dar keletą varžtelių ir pažiūrėsim, kas slypi šių plokščių antroje pusėje. A, tiesa, vienas įdomus dalykas. Čia randu lizdus ir atjungiamus šleifus. Čia mes kažkada ir su Aurimu retrosorku kalbėjom apie tokius vat, šleifus atjungiamus. Tai vat, pakeli jį į viršų ir šitas šleifas visas atsipalaiduoja vat, toks irgi ant paprasčiausių laidų tokių. Nu, ne paprasčiausių, jie čia kieti. Monolitas. Bet vat, šitaip va tvirtinasi į tokį lizdą. Nu ir štai, pirmoji plokštė atsukta. Tai yra ta plokštė, kur visi sintezatoriaus klavišai jungiasi. Nu, irgi va čia pilna dulkių šitoje pusėje. Viską reikės išvalyti, kaip visada. Labai patogu, kad plokštė tiesiog atsijungia ir galėjai ją valyti ramiai. Nu, aišku, reikės
Ir gumeles išvalyti. Čia ant viršaus visokių daug apnašų. Kažin, ar čia sunkiai išsiema klavišai. Matau, kad dar reikia atsukti keletą varžtų, norint tai pamatyti. Nu, kūgis atsukta pagrindinė plokštė ir jungikliukų plokštė. Štai čia pasikelia ir guminiai visi tie jungikliai. Aha, čia reikės juos irgi valyti. Pilnant jų visokios nešvaros. Per daugybę metų jau susikaupusios. Ir štai pagrindinėje plokštėje dar vieną čipą randu. Irgi Yamaha, Japan. Ime W282F. O toks čipas. Jo, ir čia, ir čia. Nice. Nu, dabar įdomu, kaip su tais klavišais. Čia reikėjo atsukti tik du varžtus. Jie tokie ilgesni. Bus nesunku atsiminti. Bet ar išsiims ta klaviatūra? Ne. Nors čia puikiai atrodo, kad keliasi. Pala, kamerą reikia pasidėti kitą poziciją. Uo, olėlė, pati automatiškai išsimontavo klavišų sekciją. Nu, puiku. Galėsiu viską išardyti ir kruopščiai išplauti, kad viskas čia tviskėtų be jokių paslėptų nešvarumų. Nu, jau grįžau iš maudynių su klavišais. Dabar juos švelniai visus išvalysiu nuo drėgmės. Ir padėsiu sausoje vietoje padžiūti. Na, dabar į muiluotą vandenį krenta pasimaudyti ir gumelės. Tie šviesus geltoni mygtukai iš tikrųjų greitai nusitepa, bet muilas ir vanduo viską greit sutvarko. Ir štai, vėl kaip nauji. Vo, kas čia per askaridę, paklausyt jūs. A va čia klavišų kontaktinė gumelė, kuri dabar irgi švarutėlė. Kontaktinę gumelę nusausinu tiesiog va taip rankšluosčiu. Jisai sugeria visą drėgmę iš jos. Nu, bet žinoma, čia dar taip neužbaigsiu. Ja irgi padėsiu geram pusvalandžiui šiltoje vietoje natūraliai išdžiūti. Nu, kol džiūva korpusas, membranas, garsiakalbių membranas, išvalau švelniai šepetėliu nuo dulkių. Štai vienas, tas kur dar gerai išlikęs. Irgi iš Yamaha. 1,5 W, 4 ohmai garsiakalbis. Šitas biškė, kur yra nukentėjęs. Nu, nieko baisaus čia. Vienoje vietoje yra šioks toks įdriskimas. Bet vis tiek aš šitą Yamaha galiu jungtis per stiprintuvą. Ir tenas jau šitas kolonėlis atsijungia. Jos jau nereikalingos, bet ir taip jos dar visai gerai skamba. Na, o šitą kontaktinę plokštę, kuri smarkiai yra irgi apdulkėjusi, valysiu skudreliu su vilgytu techniniu spiritu. Tuo pačiu praeisiu ir kontaktinės vietas. Jos atsišviežins. Ir jokių problemų nebus. Nu, ir taip jų čia dar nebuvo. Nu, čia tokia profilaktika labiau. Čia nebuvo šiame sintezatoriuke jokio gedimo. Tiesiog jį reikia išvalyti nuo senatvės paliktų visokių nešvarumų. Man labiau patinka, kai mano kolekcionuojami egzemplioriai yra švarus ir aš žinau, kad jo, tenais yra visur švara ir kiek įmanoma daugiau tvarkos. Štai bus visus dulkės pašalintos ir kontaktai irgi nušveisti.
kūgis. Pareinu su išdžiūvusiom gumelėm ir pačiu viršutiniu korpusu. Įsitikinu, kad jokiuose grioveliuose nėra išlikę jokių drėgmės pėdsakų. Ir kągi, dabar jau galėsiu pradėti surinkinėti. Vėl štai ir klavišai jau nusausėja visiškai. Jie dabar tokie švarūs. Olele. Nu ir jos reikia vėl sudėti į vietas. Štai kaip lengvai viskas čia susitvarko. Nu ir bandyti vėl gražinti ten, kur jie buvę į korpuso palauko. Kaip jie čia buvo? Liktai, kad jie dėjusi štai taip. Per šitą viršų jie turėtų dėtis. Aha. Pabėgo jo došiai. Wait a minute. Taip. Oi, šitaip. Reikia biškį prilaikyti. Iš antros pusės, kad neišsinertų judukai. O, o. Olela. Viskas tvarkoje. Dabar juos iš karto reikėtų prisisukti. Čia tik porą varžtų, kiek atsimenu, ilgesnių juos laikė. Nu ir pradėsiu surinkinėti po truputėlį viską į vietas. Nu ir štai klavišai pritvirtinti dviem tais varžtais. Dabar reikia gražinti į vietą pagrindinę kontaktinę gumelę iš klavišų. Ir uždėti taip pat klavišų kontaktorių. Jisai čia turėtų gražiai važiuoti savo vietas irgi. O, nu ir vuole. Irgi dabar keletą varžtų dar prisuksiu. Čia bet, tarp kitko, esu pasižymėjęs, kur negalima sukti varžtų. Čia pareis korpuso varžtai, jau kai sudėsiu viską kartu, tai čia va tokiu X-u pasižymėjau markeriu, kad čia jokių būdų negalima sukti varžtų. Nes jis paskui trukdys uždėti korpusą. Sudėjau ir mygtukų gumeles jau į vietas. Nu ir dabar jau laikas uždėti jų kontaktinę plokštę. Tik tai, kai padedu ant stalo, visos šitos gumelės pasikelia. Ir tą plokštę uždėti nėra taip patogu. Tai dabar biškelę šį prikelsiu visą korpusą su tom visom tiksliai uždėtom gumelėm. Ir tada uždėsiu va šitą plokštę ir ją prisiveršiu. Plokštė irgi įkrenta į savo vietas ir laikosi stabiliai. Nu kūgis, varžtų nepritrūko ir nebuvo per daug. Čia taipogi buvau pasižymėjęs vietas, kur varžtų nesukti, va X-u, nes šitą vietą laikys korpusas, varžtai išlindė per čia. Nu, dabar jau belieka sudėti garsiakalbius į vietas. Nu, atrodo, įsideda gerai. Šitas irgi. Čia jiems laidams yra vietelė štai tokia. Laidus reikia įsprausti, kad jų neveiktų garso vibracija. Va. Štai taip. O šitas štai čia. Alright. Dabar pats laikas gražinti šleifą į klaviatūros konektorių. Vėl pasikeliu į viršų. Ir bandysiu gražiai sujungti, kad nenulenkti kokio tai kontakto. Vo. Sulindo gražiai. Dabar vėl fiksuoju. Taip, nuspaudžiau plastiką iki galo, atrodo. Šleifas nebeišsitraukia. Gerai, viską užlanktau tai, kaip buvę. Paskutinį kartą atsisveikinu su Yamaha. Ko gero, čia yra duomenų bankas. Garsų bankas. Nu ir jau dabar galėsiu atgal uždėti
dangtį. Jo, dabar be iškilo klausimas, kur sukti tuos ilgesnius ir kur trumpesnius. Nu, taip iškiai pažiūrėjau į korpusą. Ir vėl į varžtus. 5 varžtai. Ir 1, 2, 3, 4, 5. 5 varžtavietės per patį korpuso centrą. Tai taip išeina, kad būtent ilgieji varžtai turi būti sukami korpuso viduryje, na, o visur iš šono suksis trumpieji varžčiukai. Nope, vis dėlto ilgieji varžtai nesisuko vieną vidurinę liniją, jų varžtavietės yra pažymėtos va tokiu rodikliuku. Va ten, kur rodiklėlė, ten ilgasis varžtas, ten, kur nėra rodiklėlės, ten eina trumpasis varžtas. Nes aš kaip ir iš pradžių nepastebėjau to, susukau ilguosius varžtus visur per vidurį ir ko pasakoje čia šitie du klavišai buvo užblokuoti, nes į juos atsirėmė iš ten įsuktas varžtas. Na, o dabar viską jau susukau taip, kaip turi būti ir atrodo viskas gerai. Nu kągi, dabar reikia atsinešti maitinimo bloką, kurio pliusas yra centre, minusas va, išorėje. Nuo 10 iki 12 voltų maitinimo bloką galima čia jungti. Nu, visiškai tas pats kaip Mega Drive pirmam modeliui, bet skirtingas poliariškumas. Mega Drive pliusas eina kaip zilitonuose išorėje. Tad nuo Mega Drive čia netinka. Reikia paieškoti kažko kitokesnio. Na, čia į šitą vietą galima jungtis ausines arba stiprintuvą. Ką ir padarysiu dabar. Testuosiu šitą sintezatoriuką. Na, iš pradžių per kolonėlės pasiklausysiu, kaip dar skamba, o po to pasijungsiu ant jau stiprintuvo. Štai, atsinešiau tinkantį bloką pagal poliariškumą. Pliusas centre, minusas išorėje. Bet aš jį geriau pasitikrinsiu voltmetru, nes pas manęs daugelis blokelių yra perdirbtų zilitonams ir visokiems klonams. Tai ką aš čia žinau, gal čia aš esu jau sukeitęs poliariškumą, nors blokelis nerdomas, bet jau neprisimenu. Ok, reikia jungti į rozetę ir pasižiūrėti, kur čia minusas, kur čia pliusas. Į šitą vietą įsikišu stripuką, kad prieičiau su probais. Nu ir pagal viską, štai čia turiu durėti minusą. Čia pliusą. Ok, ar ne? Nesimato ekrane. Šitie mano matavimai čia. Jo, blokelis dabar rodo 12 voltų. Nors iš tikrųjų, kai gaus apkrovą, ta įtampa nukris iki 9. Tai štai juodasis yra minusas, raudonasis pliusas. Viskas atitinka. Galiu drąsiai jungti šitą maitinimo bloką į sintezatorių ir nebijoti, kad kas nors tai sudegs. Tą dabar ir padarysiu. Pasiimu laidą. Štai jo lizdas ir voilà. O, aš dabar jau pastebėjau, kad pamiršau uždėti Power on jungiklį čia. Kur jisai? Štai jisai. Jesus Christ, galvojau jau kur nors būsiu nušveitęs. Ar jis turi kur nors čia kokį nors tai? Ne, visiškai nesvarbu. Kaip jį dėti? Hops. Tai va dabar. Power on. Jau, viskas. Ok. Nu, biškai reikia sustvarkyti su laida iš čia. Nu ir štai, dabar va toks vaizdelis, kai šitą Yamaha visa išplauta, išvalyta, visur viskas blizga. Nu ir pasiklausykim, kaip jinai skamba. Yamaha on. Nu ir aišku, default yra pianinas. Bet kas man patinka šiame Yamahoje, kad pasirenkant garsus, iš karto garsas, galima suprasti, koks tai garsas bus.
žodžiu, neturiu nei vieno kito sintezatoriaus, kuriame pasirenkant garsus, jie suskambėtų. Tai čia va tokia kaip ir naujiena, tai va čia yra garsai, o čia yra melodijos. Ir kai žiba LED indikatorius prie garsų, tai pasirenkame garsus, o kai paspaudžiam šitą mygtuką ir persijungia ant dainų, ta prasme muzikėlių, tai jais pasirenkame muzikėlės. Nu ir čia iš tikrųjų yra daug ir tokių gan kietų muzikėlių, pavyzdžiui, kaip vat rock'n'rollas. Arba R&B. Yra netgi repas. Taip kaip užspaudė baigimą muzikos, tai dar uždeda tą fainai. Aišku, tempas, garsas, nu čia jau nesvarbu, bet dar vienas dalykas yra garso pasirinkimo efektai. Tai pavyzdžiui, jeigu pasirenku reikia pereiti atgal ant garsų. Pavyzdžiui, pasirenku pianiną ir spaudau šitą mygtuką ir jisai parodo, kokias galiu variacijas išgauti iš to pianino. Pavyzdžiui, va, dabar jau taip. Vieną klavišą spaudį atrodo, kaip spaustum keletą. Arba. Taip, dar daugiau, ne? Čia jau paprastas. Čia su tokiu pratesimu, kaip susteinas. Nu ir kiekviename garse galima pasirinkti į skirtingą variaciją. O čia koks aidas. Ir iš vieno garso skaityk gaunasi dar keturi garsai. Tai čia irgi fainas dalykas. Ir kas dar man patiko šiame Yamaha, tai kad čia yra daugybė, nu, iš karto galima nuspausti daugybę klavišų. Jau man nebužtenka net pirštų, ko gera gal tas 12 čia ir reiškia, kad iš karto galima nuspausti 12 garsų. Ir jie, kaip sakant, vienas kito neišjungia, kaip kitose mano turimuose sintezatoriuose. Tai čia vat didžiulis privalumas šioje Yamahoje. Nu, neveltui gal ir Yamaha. Nes, žinote, Sega Power Mega Drive. Tai vat, jisai irgi Yamaha čipas buvo atsakingas už Mega Drive garsą. Kas be gali būti mėliau širdžiai seno retromano. Tai, ką dar čia pabandžius.
per stiprintuvą. All right. Nu, kokį nors ritmuką. Nu kągi, gerbimi ir gerbusios, žiūriu, jau artėjau prie pusvalandžio video su savo tom nesąmonėm čia, bet dėkuoju, kas vis dėlto išbuvote iki pat čia, kažkam tai buvo įdomu, nu ir kągi, susitiksime kitose kažkokiuose, tai video iki, arba dar kitaip tariant, labos nakties, kai kam, kas užmiegate su šiais video, iki.